Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Šiandien mes, ko gero, baigsim kalbas apie žmonės, kurie užsiaugina per didelę veidą augmeniją ir visokai sako manjana. Nes mes nepalėtėm, tu nieko nekalbėjai apie jūrinį komponentą. Tie žmonės mokėjo ir buriuot, kiek aš žinau. Nu taip, tai iš tikrųjų Pietų Amerikos istorijoje ar Latino Amerikos istorijoje yra didelis jūrinis komponentas ir 19 amžiaus. Mhm. Ir apie jį būtų galima daug kalbėti, bet aš galvoju, kad mūsų klausytojams gal tai nebūtų labai aktualios temos. Galima tik tiek pasakyti, kad tuo metu, kada Europoje pradžioje nevyko daug karų, o paskui jie kažkur tai vyko ir lygiai grečiai šalia jų vyko kovos Pietų Amerikoje 19 amžiaus antroj pusėj, bendrai paėmus. Tai tos kovos buvo iš esmės Ispanijos bandymas po kelių dešimtmečių susigražinti imperiją, buvo tokie bandymai. Nes jie patys buvo ilgalaikį krizai, paskui išėjo nu, ir paskui bandė ten kažkaip atsikariauti, bet jau per ten po kelių dešimtmečių jums ten nieko nesigavo. Ir buvo jūrinės kovos, va tų pačių, reiškia, tų šarvuočių, tos kovos visai tokios įdomios. Ir netgi kai kuriais atvejais būtent ten vyko pagrindinės kovos, ir kurios labai tobino šarvuočius. Nes kaip 19 amžiaus antroji pusėj yra labai didelis progresas šitoj technologijų, toj srity. Tai daug kas iš jų išbandyta yra ne tik Šiaurės Amerikos ten pilietiniam tam kare, bet taip pat ir Pietų Amerikos įvairiose kovose, kurios vyko tarp kitko ne tik tai prie jūros, bet taip pat vyko ir upėse, nes ten didžiulės tos upės yra ir ten gali vos ne jūriniai laivai plaukėti. Ir tiek, sakykime, pakraščiuose, tiek vidury, tai nežinau, nebent skaitytojai kaip nors sureaguotų, tai galima būtų apie tai kalbėti daugiau. Bet labai svarbus įvykiai vyko pirmam ir antram pasauliniam kare prie Pietų Amerikos krantų. Ir mano supratimu, lietuviams gali tai būti pakankamai naudinga žinoti, kas ten vyko, nes tos kovos turėjo labai didelį poveikį Europos mąstymui, vokiečių, ten kariniai jūriniai minčiai ir visiems kitiem dalykam. Tuo prasme, ten vyko svarbus įvykiai. Tuose pačiuose Falklandus. Mhm. Nes kuriuos mes žinome, kaip ten ta, kaip tu sakai, tų usuotų ir neusuotų reiškia kova, bet tas, kas vyko pirmo pasaulinio karo pradžioje. Ten buvo judesio. Ten buvo labai įdomus įvykiai ir jie turėjo pasekmes. Tai aš manau, kad šiandien aš galėčiau apie tai pakalbėti. Tai įvykiai vyks Pietų Amerikoje, bet jų kilmė ir pradžia yra visai kitoje vietoje. Okay. Tai va, tai Vokietija kaip po valstybė, jinai kaip idėja, kaip valstybė, kaip imperija, tai jinai egzistuoja labai senai, reiškės. Bet valstybinė prasme Vokietijos suvienimas vyksta pakankamai vėlai. Tai 1866 metais atsiranda Šiaurės Vokietijos sąjunga, nu, kuri yra sąjunga iš prigimties, o jau 71 metais jau atsiranda Vokietijos imperija. Kaip jie vadina, na, vėliau pagal tą nacistų skirstimą, antroji imperija. Ir ta imperija, jinai iš tikrųjų turi vieną labai svarbią dedamą, tai yra kolonializmą. Ir Vokietija su savo koloniniam pretenzijom atsiranda nu, labai vėlai, kartu su italais, nes tiesiog tas suvienimas jų vyko pakankamai vėlai. O noro kažką padaryti buvo daug ir gebėjimų tą padaryti buvo dar daugiau. Mm. Nes kas yra Vokietijos imperija? Vokietijos imperija, jinai sujungia didelę teritorijos dalį, didžiausią valstybę Europoje, neskaitant Rusijos, na, jeigu ten, žinant, kad Rusijai tų gyventojų ten nebuvo labai daug dar tuo metu europiniai daly, tai Vokietija, na, tokia galingiausia Europos valstybė tampa iš tikrųjų. Ir natūralu, kad jie turi didžiulį ekonominį potencialą, labai stiprius technikus turėjo, labai neblogą turėjo tokią pramonę įvairiose srityse, tokia kaip pabūklų gamyba, optikos prietaisai ir daugelis kitų dalykų. Ir reiškia tas jų virsmas, vat, kuris man visą laiką buvo labai įdomus, kaip Vokietija tapo jūrinė valstybė. Nes mes taip a priori galvojam, kad Vokietija visada buvo jūrinė valstybė. Jinai buvo visiškai kontinentinė. Ir netgi, vat, jeigu mes žiūrėtume, kad Klaipėdagi buvo tos Vokietijos sudėtinė dalis, taigi čia nėra kažkur labai toli ta Vokietija, tai kas ten vyksta, tai ten yra tokia didžiulė revoliucija, kuri vyksta 19 amžiaus antroje pusėje. O pradžią šitam davė karas su Danais 1864 metų, kurį Danai jūroje kaip ir laimėjo. Ir, na, Vokietijos tie kariniai sluoksniai tuo metu pakankamai įtakingi, jie tiesiog atvirų tekstų sakė. Tai klausykit, jeigu jau Danai mūsų muša jūroje,
Tai kas mes čia per tautą? Ir tokiu būdu tas argumentas buvo labai įtikinamas. Didelę reikšmę turėjo ir tai, kad Vilhelmas pirmasis, na, žiūrėjo į tai, sakykim, rezervuotai, bet vis tik teigiamai. Na, o kada ateina valdyti Vilhelmas antrasis, Van Solernas, o jisai yra ne šiaip savo vaikinas, o karalienės Viktorijos anūkas, užaugęs Britanijoje, tą reikia žinoti, jisai vaikystę praleido ten.